Savo pranešime pristatysiu 3 lietuvės dailininkės, kurios 20 amžiaus 3 ir 4 dešimtmetyje fotografavo. Tai nepriklausomos Lietuvos Respublikos sostinės Kauno meno mokyklos auklėtinės Veronika Šleivytė ir Domicelė Tarabildienė. Trečioji dailininkė Vilniaus Stepono Batoro universiteto dailės fakulteto auklėtinė Sofija Urbanavičiūtė Subačiuvienė. Vienintelė iš šios trijulės studijavusi fotografiją kaip akademinę discipliną pas garsųjį Vilniaus fotografą Janą Bulhaką. Pristatydama šių moterų fotoveiklą pateiksiu ir kultūrinio konteksto detalių, atskleidžiančių fotografijos raidos ypatumus 20 amžiaus 4 dešimtmečio laikinojo Lietuvos Respublikos sostinėje Kaune ir Vilniuje, kuris tuo metu priklausė Lenkijai. Kalbėsiu apie fotografijos naudojimo tikslus, nuotraukų viešinimo ir apsisprendimo neviešinti atvejus. Visos 3 dailininkės fotografiją susidomėjo studijų metais. Anksčiausiai apie 1926-27 fotografuoti pradėjo Veronika Šleivytė. Ji 1924-34 su pertraukomis studijavo Kauno meno mokykloje, kur baigė grafikos studiją. Meno mokykloje fotografija dėstoma nebuvo, tačiau nemažai jos auklėtinių fotografavo, tarp jų bent 2 moteris, kurias šiandien ir pristatau. Apskritai, 20 amžiaus 4 dešimtmetyje Lietuvoje susiklostė labai palankios sąlygos išpopuliarėti mėgėjiškai fotografijai. Kaune pradėti organizuoti fotokonkursai, surengtosios pirmosios personalinės fotografų parodos, pradėtos organizuoti bendros fotomėgėjų kūrybos ekspozicijos, susikūrė didžiausią įtaką šalies fotografijos raidai turėjusios organizacijos. Pradėta leisti fotografijai skirtą specializuotą literatūrą, tuo pat metu atpigo ir fototechnika. Spaudoje imta diskutuoti, ar fotografija yra menas, svarstytas fotografo kaip kūrėjo, o ne tik amatininko statusas. Šleivytė daugiausia fotografavo savo artimųjų gyvenimą ir šventes Viktariškių kaime Kupiškio rajone, kur atostogaudavo grįžusi iš Kauno. Taip pat Kauno meno mokyklos auklėtinių gyvenimą, parodas, visuomeninius įvykius bei keliones, šeimos narių ir draugų portretus, autoportretus. Šleivytės fotopalikimas išsiskiria autoportretų gausa. Grupinėse nuotraukose fotografė taip pat dažnai stengdavosi patekti į kadrą. Dauguma jos nuotraukų yra su pačios dailininkės įrašais ir komentarais kitoje pusėje apie užfiksuotus įvykius, asmenis, apie savo jausenas. Kelias dešimtis Šleivytės fotografijų galite apžiūrėti šiuo metu Nacionalinėje Martyno Mažvydo bibliotekoje veikiančioje parodoje Veros Šleivytės gyvenimo filmą. Ekspozicijoje galėsite atrasti ir nuotraukų, leidžiančių kelti prielaidą apie homoseksualius Šleivytės santykius su kitomis moterimis. O jeigu susidomėsite šią temą, siūlau susirasti menotyrininkės Agnės Narušytės tekstą Veronikos Šleivytės fotografijos bruožai, publikuota 2006 metais Panevėžio kraštotyros muziejaus išleistoje straipsnių rinktinėje. Šleivytės fotografijos buvo skirtos ne tik artimiesiems. Dailininkė savo nuotraukas siuntė periodiniams leidiniams, kurie jas publikavo, tiesa ne visada nurodydami autorystę. Ankstyviausias Šleivytės nuotraukas pavyko aptikti 1931 žurnale Naujoji Romuva. 4 dešimtmetyje jos fotografijas spausdino nemažai žurnalų, tarp jų Bangos, Fotomėgėjas, Moteris, Naujas žodis, Naujoji Romuva, Trimitas, Židinys ir taip toliau.
Kad Šleivytė pakankamai rimtai žiūrėjo į šį savo užsiėmimą, liudija ir faktas, kad 1933 pabaigoje ji dalyvavo pirmojoje Lietuvos fotomėgėjų sąjungos surengtoje parodoje, kurioje rodė 18 nuotraukų. Tąkart Kauno žemės ūkio rūmų salėse buvo eksponuota daugiau nei 800 fotografijų, sukurtų 41 autoriaus. Dailininkei ši paroda buvo sėkminga. Iš spaudos sužinome, kad prieš uždarant ekspoziciją vyko lankytojų balsavimas, kurio metu net 3 Šleivytės nuotraukos išrinktos į publikos numylėtinių 12-uką. Tai yra Audra pajūryje, Ligonės džiaugsmas ir Prie jūros. 1935 metais Šleivytė buvo išrinkta į Lietuvos fotomėgėjų sąjungos valdybą. Ir nors tais metais Kaune surengtoje antrojoje fotomėgėjų parodoje pati nedalyvavo, dienraštyje Rytas publikavo šios parodos recenziją. Atrodytų sėkmingai pradėjusi fotografijos karjerą, vėliau Šleivytė nedalyvavo fotomėgėjų parodose, nors tuo metu dar intensyviai fotografavo ir iki 39-ųjų teikė nuotraukas periodiniams leidiniams. Gausus jos fotografinis palikimas saugomas Kupiškio etnografijos muziejuje. Skirtingai nei Šleivytė, 1929–35 skulptūrą ir grafiko Kauno meno mokykloje studijavusi Domicelė Tarabildienė savo fotografijų niekada neviešino. Pačioje studijų pradžioje apie 30-uosius bendramokslio Vaclovo Kosciuškos paskatinta Tarabildienė pradėjo fotografuoti. Šeimos išsaugotose nuotraukose ir negatyvose matome dokumentinio ir etnografinio pobūdžio vaizdus, artimųjų aplinką. Vis dėlto labiausiai intriguoja 1930–32 sukurti Tarabildienės autoportretai, ypač tarpukario Lietuvos fotografijos istorijoje mažai analogų turintys fotomontažai, leidę jų kūrėjai ir pagrindiniam modeliui iš provincialios kaimo kasdienybės persikelti į pačios sukurtą fantazijų pasaulį. Serijoje Tarabildienės nuotraukų galima atpažinti improvizacijas pagal konkrečių scenos herojų atvaizdus. Jos fotomontažo su Lilian Roth sijonu pirmavaizdį 2002-aisiais įvardino menotyrininkė Giedrė Jankevičiūtė, pirmosios Tarabildienės fotografijų parodos kuratorė ir katalogo sudarytoja. Tai amerikiečių aktorės ir dainininkės Lilian Roth nuotrauka, publikuota žurnale Naujas žodis. Tokia Tarabildienės strategija sukurti autoportretą panaudojus žurnalo iliustracijos fragmentą mane paskatino atidžiau pastudijuoti 4-ojo dešimtmečio periodiką, ieškant daugiau vaizdų galėjusių inspiruoti kitus Tarabildienės autoportretus. Ir iš tiesų paaiškėjo, kad modelis nekartą fotografavosi su matytų herojų kostiumais ar atributais, bandė atkartoti pasirinktų personažų pozas. Tarabildienės dėmesį patraukdavo ir spaudoje matytų nuotraukų fonai. Pavyzdžiui, fotomontažo Vakarinė suknelė vienas fonas yra identiškas žurnale Jaunųjų pasaulis publikuotai fotografijai. Šį kartą Tarabildienės figūra atsidūrė spaudoje matytos aktorės ar šokėjos vietoje. 1932-aisiais sukurtų autoportretų sėdinti su gėlėmis pirmavaizdis Frico Lango nebiliojo filmo Metropolis žvaigždės aktorės Brigitos Helm fotografija, spausdinta žurnale Naujas žodis. Helm įamžinta profiliu prabangios stručio plunksnų vėduoklės fone, o Tarabildienė savoje vėduoklėje tiesiog išsikirpo iš paprasto balto popieriaus, kitų detalių tokių kaip papuošalai ar blizganti vakarinė suknelė modelis nebandė imituoti. Grubios faktūros audinio fone jį pozavo apsirengusi paprastais baltais apatiniais drabužiais. Fotografijai Nosis mėnuliui Tarabildienė pasirinko nebyliojo kino bei pantomimos personažo Pieretės vaidmenį.
Tokį paveikslėlį modelis neabejotinai matė sklaidydama žurnalo Jaunųjų pasaulis puslapius. Atrodo, kad nuotraukos modeliui nesukėlė nepatogumų tai, kad lengvo audinio peretės kostiumas Juočiūnų kaimo realybėje tebuvo balti mergaitiški apatiniai ir apsmukusios kojinės. Tarabildienė atrodo nuoširdžiai įsijautusi į naująjį vaidmenį. Tarp Tarabildienės nuotraukų yra ir pora autoaktų. Beje, Veronika Šleivytė taip pat yra sukūrusi autoaktų. Tarabildienės fotomontažo sukūrimo mįslę man padėjo įspėti fotografijos teoretiko ir praktiko Mindaugo Kavaliausko komentarai ir įžvalgos apie Tarabildienės kūrybos panašumus su čekų art deko fotografo Františeko Dritikolo darbais. Aptikus 1926 Dritikolo fotografuotą moters aktą neliko abejonių, kad Tarabildienė tikrai žinojo jo kūrybą, nes minėtasis Lietuvaitės ko netiksliai atkartoja Čeko sukurtą akto kompoziciją. Autoportretuose Tarabildienė pasimatavo ne tik Holivudo žvaigždžių įvaizdžius, bet ir Dievo motinos aureolę. Jos fotomontažas Madona net ir šių dienų žiūrovą stebina drąsa. 1931 sukurtoje fotografijoje matome drąsiai objektyvą žvelgiančią ir plačiai besišypsančią plačią nuotraukos režisierę su mažametė mergaitė ant rankų. Abi pozuotojos vilki paprastais kaimietiškais drabužiais, o vaizduojama siužetą nurodo esminė ikonografinė detalė, tai spindinčios aureolės virš modelių galvų. Pasiryžimas pačiai tiesiogiai pasimatuoti Dievo motinos įvaizdį netikėtas ir ko nebeprecedentinis tarpukario Lietuvos vaizdinėje kultūroje. Kaip į tokį meninį sprendimą būtų reagavusi to meto visuomenė, nebesužinosime. Tarabildienės fotografiniai eksperimentai ilgai saugoti šeimos rate. Tikėtina, kad savo fotomontažų ji nelaikė tokių rimtų užsiėmimų kaip skulptūra ar grafika. Tik nuo 2002 metų, kai buvo paviešintas jos fotopalikimas, galime kalbėti apie populiariosios kultūros poveikį ir jo ženklus Tarabildienės autoportretuose, bei priskirti jos fotokūrybą modernistiniam tarpukario Lietuvos meniniam paveldui. Taigi, Kauno menininkėms Šleivytė ir Tarabildienei fotografija buvo būdas fiksuoti save ir savo aplinką. Šleivytė ieškojo galimybių viešinti savo nuotraukas, gal netaikėsi tapti šios srities profesionale, o Tarabildienė kūrė savo. Trečiosios menininkės, tapytojos Sofijos Urbanavičiūtės Subačiuvienės, bene vienintelės moters baigusios dailės studijas Vilniaus Stepono Batoro universitete, ankstyvasias nuotraukas galima priskirti akademinio fotografijos meno pavyzdžiams. Nuo 1918 su šeima Vilniuje gyvenusi Urbanavičiūtė Subačiuvienė čia baigė Vytauto didžiojo gimnaziją ir 1933–1938 mokėsi Stepono Batoro universiteto dailės fakultete, kur baigė Liudomiro Slenzinskio tapybos studiją. Universitete be dailininkams įprastų anatomijos, modeliavimo ir kitų disciplinų įlankė ir fotografijos kursą, kurį dėstė Janas Bulhakas. Bulhako vadovaujamas meninės fotografijos skyrius buvo pirmoji akademinė fotografijos institucija Lietuvoje. Paskaitų metu studentai išklausydavo 2 metų fotografijos meno ir technikos pagrindų kursą, o pavasario semestre atlikdavo praktinius užsiėmimus. Iš Urbanavičiūtės Subačiuvienės universiteto baigimo liudijimo matyti, kad Bulhako paskaitas studentė lankė nuo 33 iki 38, taigi neapsiribojo įprastų 2 metų kursų, tai liudytų išskirtinį būsimos dailininkės dėmesį šiai disciplinai. Pirmasias meninio pobūdžio fotografijas jie eksponavo Stepono Batoro universiteto dailės fakultetų studentų kūrybos parodose Vilniuje. Viena iš šios nuotraukų buvo publikuota universiteto auklėtinių parodos kataloge.
Jano Bulhako fotografijoje galime matyti, kaip atrodė nuotraukos, kurias Subačiuvienė eksponavo 37 metų studentų parodoje. Jos fotografijas galėjo pamatyti ne tik Vilniaus publika. 1936-aisiais kartu su kitais Bulhako auklėtiniais Subačiuvienės nuotraukos rodytos pirmojoje akademinėje Lenkijos fotografijos parodoje Lvove, o 1937-aisiais jos portretinė nuotrauka buvo apdovanota Varšuvos fotografijos draugijos ir fotoreikmenų įmonės Foton organizuotame konkurse parodoje Varšuvoje. Ši konkurso atspaudais paženklinta nuotrauka saugoma Lietuvos literatūros ir meno archyve. Negausiame 4-ojo dešimtmečio Urbanavičiūtės Subačiuvienės fotografijų palikime dominuoja portretai, yra kelios teminės kompozicijos. Jų stilistika artima Bulhako plėtotai meniniai pasaulėjautai, iš dalies ir piktorealistiniai estetikai. Taigi, baigdama pranešimą noriu akcentuoti, kad pristatytas 3 fotografuojančias dailininkės vienija ir tai, kad nei viena iš jų savo gyvenimo aprašymuose niekada neužsiminė apie fotografinę veiklą studijų metais. Galbūt tai susiję su fotografo statuso neapibrėžtumu ir laviruojančia tarp amatininko ir menininko kūrėjo savivokos. Urbanavičiūtės Subačiuvienės kaip fotografijos vardą labiausiai išgarsino tik per laimingą atsitiktinumą nepražuvusi ir į muziejininkų rankas patekusi Antrojo pasaulinio karo metais nuniokotų Vilniaus vaizdų fotokolekcija. Dalis tų nuotraukų sukurtų kultūros paveldo apsaugos įstaigos užsakymu pirmą kartą paviešintos 20 amžiaus 10-ajame dešimtmetyje. O apie Šleivytės ir Tarabildienės fotopalikimą sužinojome tik 21-ajame amžiuje. Būdinga tai, kad būtent menotyrininkės moteris, tai Agnė Narušytė, Giedrė Jankevičiūtė, Laima Kreivytė pirmosios ėmėsi jų kūrybos tyrimo ir viešinimo, ir tai neabejotinai susiję ir su feministinės dailėtyros išpopuliarėjimu Lietuvos akademinių tyrimų lauke. Ačiū.